Zdarovo visi, su jumis yra Creeper Hunter Team, kitaip pasakius, Augizman ir Norbertas. Jau, dabar mes darom išlikimą, survival, nežinau, vadinkit kaip jūs norit. Taigi mes iš karto norim labai temple, rašom temple. Tabot, panašėstam ir wait, nu, what? Jau. Nu, vot, dabar bus čia šitų video daug, ne? Nu, ne viena. Jo. Ne viena. Oi, palaukit. Opa. Kažkur čia atsispauninam. Nežinau kur, palaukit truputį, čia pas mane užėjo. Nu, vot, grįžom ir, va, ir skrinę. Gerai, mes dabar padarysim pauzę ir tada būsime jau prisikirtę gana normaliai medžio, ne? Jo. Okay. Taigi darom pauzę ir sugrįšim, kai būsim prisikirtę medžio. Taip, vot, pauzę. Nu, va, čia jau mes grįžom. Biški šičia va pasikirtom visko. Medelio biški turim, skrinę turim, 4 deglus turim ir matome didžiulius kalnus. Vieną jau tą sunaudojom. Ai, tu savo gaila, kad kirtiklio nedavė, ane? Palaukit, čia mūsų tikriausiai nesigirdi. Tai mes garsus prisimažinam, nes praeitose mano video, tai ten iš viso aš kalbėjau su ausinėm ir per mikrofoną. Nu, su ausinėm ir ausinėse buvo mikrofonas, tai ten mikrofonas, tai galingumo, kaip mano močiutė, ant kokios, nežinau, ant Ferrari varo. Varytų ten pabiškį po 1 kilometrą. Nuvažiuotų 1 kilo per kokį, nežinau. Per metus jau, kaip draugas sako. Tai vot. Ir, nu, dar vieną nukirsim. Dėl viso piktų. Ir čia jau galim ir statytis chatą, ne? Ai, dabar galbūt dar patyrinėsim pasaulį kitoj daly. Pasikasinėsim dar šioje daly, kitoj daly statysim chatą. Ai, mes turim su Norbertu 3 susitarimus, ne? Pirmas, kad filmuojam po kaseriją, nu, tame, kad po kaseriją tipo valdom, jisai vieną seriją valdo ir aš vieną. Nu tai vot, kitas susitarimas, mes kai kirsim, ką nors kokio akmens, dar padarysim pauzę. Ir kitas, kadangi mes Creeper Hunter Team, tai turim nužudyti Creeperį per epizodą. Jeigu aišku, jame dar bus Arba naktis. priversti jį susprogti. Jo, čia nais, palaukit. Ai, gerai. Ir čia nais toksai, jeigu aišku dar bus naktis, nes jeigu diena, tai diena Creeperių neras. Jie tik naktį būna. Tai vod. Jeigu norit, kad mes žaistume tą tokią seną alfa versiją, rašykite komentarus. Turim tą tokią šią. Gerai, dabar padarom, nors ne, gal nedarom pauzės dabar. Visko čia pasidarysim prieš jūsų akis. Dar nepatikėsit, kad Irono galbūt gal, nes aš jį va, aš jį čia mačiau. Gerai, ir opa. Neužtenka medžio. Aš girdžiu vorą. Girdi? Jo. Reikia biškiau akmens spaudos paimti. 3. Gerai, užteks.
Ai, čia tik 2, tai nieko ant kardo bus. Taip, kitam epizodui mes jau būsim tikriausiai įsirašę kokį nors modą. Tai yra Race Minimapas. Ar ne? Nu, gal. Ai, mes turim iki deglų. Sušviesti reikia. Gerai. Vat kažkaip nėra apie ką kalbėti. O, kas šitokia? Ok, ten mes nelysim. Taigi padarom pauzę ir dabar gausim biškį akmens prisikirsim. Jup, darom pauzę. Nu vot, grįžom, prisikirtum biškį akmens kaldos. Kirtiklis dar sulūžo pakeliui. Ta vot, jau taip eina mūsų video į pabaigą. Taigi dabar reikia biškį patyrinėti pasaulį. O, paliu gavom iš kur. Iš čia statum. Arba taip, nuo tų medžių nukrito. Gali būti irgi. Ir vot, ir ple. Višta. Višta tu višta. O gal iš kaimelį rasim? Gal. Bet ne šitoj daly ieškosim. Kaip? Nu, gal dabar va paieškosim, va ten, va kur nors nueisim, bet aš abejoju, ar rasim. Kažkaip nesitiki man cukrainį. Turim cukrainį? Turim. Gerai, daugiau paimsim. Knygą pasidarysim, o iš knygos būrimo stalą. Nu, bet iš pradžių deimantų reikės rasti. Na taip ir sunku. Na šiaip jau. Gal, jeigu rasim miestelį, gal įsikeisim, jeigu dar rasim. Jo, nes miestelyje kartais būna labai gerų pasiūlymų. Kartais būna nuolaidos. Čia, kas čia buvo? Endermenas? Nežinau, jo turbūt. Kai reikia nepasiklysti. Daug mėsos biškį turi. Žiūriu čia. O cukranį andriu pilną. Jo, reikia įsikirsti. To galėsim pasidaryti tokį kaip ir įėjimą, ne, nu, į kitą kambarį. Pavyzdžiui, ne tai, kad duris, bet... Ten kažkas guli. Kur? Na, čia. Kur? Čia. Buvo. What the fuck? Jis. O? Gerai. Dar cukranį andriu čia. Taip, dar biškį cukranį andriu. Čia labai panašus pasaulis. Kai aš vieną anksčiau žaisdavau. A ne? Nu. Anksčiau žaisdavau. Ir pagal mane kažkur tenais va bus ta piramidė. Nes aš atsimenu jį gana ilgai žaisdavau ir rasdavau aš ten daug. Jo, dabar kaktusų pasimsim, apsisodinsim aplink namą. Apsaugą nuo zombių ir taip. Gerai, jau mūsų šitas video eina į pabaigą. Bet dar nenužudėm creeperio. Jau. Tai gal sustabdom, Jo, palaukiam iki sustabdėm nakties. video ir mes tuo metu... Taigi susidarova, visi mes čia grįžom ir pasidarėm kardą jau, čia biškį monstrų radom. Taigi ir mes jį greitai dabar užmušam ir pabaigsim video. Всё, mes baigsim.